Sveikučiai, Las Vegasas mūsų laukia. Tai einam į viešbutį, susinešti daiktus. O Jėzu, čia bus veiksmo. Jo, papa. Eik tu savo. Ką Austėja? Bus veiksmo. Ką? Eisim į Kazinkę, ne? Einam, vejamės, kur nuėjo. Tai va, draugai, prenumeruokit, kas dar neprenumeruojat. Ir bus veiksmo. Jo, važiuojam į kitą pusę. Reiks atvažiuoti mums iš kitos pusės. Sraigtasparniai tik tai skraido viens po kito, čia turai vyksta. Paskui papasakosiu daugiau, va čia tiesiai per tvorą yra Formulės 1 boksai. Žiūrėk, čia viskas sujungta, pajungta. Jo, tu iškart. Ai, čia galvau, kad čia kambarys. Jau taip apgaulingai norėjau eiti. Tai jeigu ką dar sofrija? Viskas good, all good. Bet čia šalta dabar. Pajungia dabar tai. Jo, būčiau išėjęs čia tiesiai į kitą kambarį. Labas rytas. Išėjom jau į miestą prasiblaškyti. O, Tesla. 11 laipsnių dabar. Visai normaliai. Atvažiavom. Tam Glenwood Springse buvo minus 17 vienu tarpu. Nu jo. Vakare atrodo gražiau pastatai, kai viskas šviečia, žypsi. O, jau su savim susipykęs. Žolę traukia, kai turi būti. Su savim jau šnekas. Mums čia reikia į viršų ir į kitą pusę perėti. Girdit, einam į viršų. Kol kas dieną tai tuščia, vienas kitas dar tik sėdi, bet vakare čia, manau, mažai laisvų vietų. Čia dar tik pirma Kazinkė, į kurią įėjom, jau akis raipsta. Žirgų lenktynės. Jo. Pokerio, ko gero, staliukai. Visi dar laisvi. Nieks nežaidžia dieną. Ateisim ir vakarė pažiūrėti, kaip veiksmas vyksta čia. Užeikim į Beladžio viešbutį ir kazino.
Kiek žmonių jau stovi registruotis. Check it out. Viskas kalėdoms užpuošta. Nu jo. Sačikai pripuošta viską. O, Paryžius. Eiffel Tower Restaurant. Kas žiūri F1 varžybas, tai Las Vegaso etapas va vyksta šita gatve. Čia būna užtverta ir va lekia šita gatve Formulė 1. Paryžius, Paryžius, Paryžius. Einam. Į Paryžių atvarėm. Paryžiaus kazinkis. €300. Ką? Thank you. You're welcome. Visokio plauko čia yra. Ir benamių, ir turtuolių. O, su bliūdais. Atėjom prie Venecijos viešbučio. Eisim į vidų. Kas čia yra? Perlas, matai gyvas toj kreplui. Leis man pažiūrėti šalčiau. Perlas matosi. Kriauklė. Atrodo, kad lauke būtumėm, nors iš tikrųjų čia ne lauk.
setas 637. Norėtų mane. Jo. Savo čia kiek filmuoti negalim, nieko negalim. Kaip Venecija iš tikrųjų mes, jeigu turi ką mesti. Kaip apgaulingai, neatrodo tas dangus kaip tikras. Nors iš tikrųjų čia esam pastato viduj. Venecijos viešbutis yra taip suprojektuotas, kad atkartoja tikrus pastatus, kurie yra Venecijoje. Dabar viskas papuošta kalėdoms. Nežinau. Gal nežinau. Pavaikščiojom dieną, dabar išėjom į vakarinį jau Las Vegasą. Nusipirkom bilietą. O, kokteiliukai. Čin. Rytoj nusipirkom bilietą į aukščiausią pasaulio apžvalgos bokštą. Ratą, nu jo, ratą. Taip Laura išgooglino, aš netikrinau. Kažkur tik paskaičiau, šiaip informaciją reikės dar patikrinti, ar tai tikrai yra didžiausias Aukščiausias. ratas pasaulyje, bet $27 žmogui. Ten sfera matosi, ko gero ir į tą reiks nueiti. lyg tai yra 550 pėdų aukščio. Nu jo, atrodo tai įspūdingai. Palangos tai jaučiu nei pusė, plius minus apie pusę aukščio yra negu šitas. Šitaip manyčiau. O dabar einam į Treža Island. Treža Island. Į Cirque du Soleil misteriją pasirodymą. Čin. Statybų. Galiorka. Austi. Tau negalim iš vis čia vaikščioti. Gena laukimą tave iš visur. Į kazino prie aparato atsistojom, tiesiog ledų suvalgyti iškart priėjom. Ar yra 21 metas vaikui? Jeigu nėra, turi eiti laukimą aparatą. Nu, vakarė tai čia kitas pasaulis. Viskas šviečia, mirgu, margu. Tas pats Venecija, viešbutis, kur buvom dieną. Gondolos plaukėjo, $100 kainuoja gondola. 10-13 minučių.
Jeigu kas norit, va, merčas, misteri, Cirque du Soleil. The stairs take it to the left. Okay, thank you. 103 each, right over here. Kas sakė? One on top. Negirdėjau. No video. Kur tik eini visur no video. Nieko. Man galima, a ne? ką tik iš po pasirodymo, tai žiauriai geras, žiauriai geras. Nieko panašaus nematė, ane? Sakau, nieko panašaus nematė. Nežinau, ką nufilmuot pavyko, nes negalima buvo. Ir čia gaudė, žiūrėjo, kas filmuoja. Scena padaryta taip, kad viskas kilnojasi, vartosi, leidžiasi, žodžiu.
visi tik tai lošia kažką, sutką, ruletės, pokeriuką.